Širdis. Širdis, sunkus darbas. Galbūt kaip atrodo jau nesitiki nieko ir palūžęs, bet nepasiduodam, einam iki galo. Ir vadinasi, būna tokių momentų gyvenime, kada atrodo 15 taškų minusė. Tiki širdį, kad gali sugrįžti ir tas sunkus darbas atveda prie pergalės. Aš manau, Šiauliams bus gera pamoka, kad negalima atsipalaiduoti. Pats šiandien tarėjai žodį, kada labiausiai reikia? Šiandien ne pačios geriausios varžybos. Aišku, jau duliukas buvo vis tiek Šiauliai, man yra kaip antri namai. Tai sunku pasakyti, aišku, stengiaus, norėjau laimėti labai kaip gavosi, taip gavosi. Galima sakyti, taškų neįmečiau, bet gal padėjau komandos draugam labiau prisidėti prie tų gražių metimų. Kaip šiandien vertinė Spencerio pasirodymą? Aš jam jau pasakiau, kad jis turi tarp kojų, kažką turi, matosi. Mums tikrai šiandien mus išgelbė jisai su savo tokiais fantastiškais metimais ir mes, aš pavyzdžiui, asmeniškai laimingas, kad turim tokią metiką komandai. Kuo paaiškinti tai, kad labai čiūrių skaitant kamarą šiandien? Paaiškinam vien, kad vienas žaidėjas nusiema 18 kamuolių, tai ta, man atrodo, lenta taip ir blizga pas jį. Nu, čia jo varžybos, reikia pirkti torto, ką čia gali sakyti. O taip visiems didelis ačiū komandos nariam, jie visi kovės iki galo. Kad ir paskutinės tos baudas, kurią pramečiau vieną baudą ir Linkevičius atsikovojo kamuolį, tai parodo tai, kad mes tikrai iki galo žaidėm. Nei sekundės net negalvom apie pralaimėjimą.